pusfinalio mačas vyks gegužės 5 dieną Kaune. Vestermanas, perdamas Milakniui, Ulanovas, jo galingas dėjimas iš viršaus, štai taip paskutinė vinis šiame susitikime Kauno Žalgirio komandos pasirodyme. Žalis Diškauskis, dešinė ranka, netaikus metimas, čia Pusaitis atkovoja kamuolį ir gauna stogą nuo Lauryno Beliausko. Laurynas Beliauskas blokuoja Vaidą Čepukaitį, šypsosi visi komandos draugai ant atsarginių žaidėjų suolelio. Ana, Jomantas, atsistumė pagal taisyklės nuo Broko Montrose Augusto Lima. Užveda visą Žalgirio areną, blokas Artūrui Jomantui. Valeika. Dabar jau užsižiūrėjo Artūras Valeika, Mindaugas Lukauskis naudojasi šitą situaciją, deda kamuolį iš viršaus. Ir kaip reikia, žadinas ir galius ir savo komandos draugus tęsti šias rungtynes ir tęsti su visai kitokiu krepšiniu Panevėžio Lietkabelis ir Mindaugas Lukauskis. Virginijaus Šeškaus minutės per traukėlę. 41-50. Neptūnas dar gali pamatyti ir šimtu pradžiuginti savo sirgalius. Aaronas Bestas, žmogus dalyvavęs oro karaliaus konkurse, karalius Mindaugo taurės finalo ketvirto metu. Tempia laiką, aiškiai amerikietis, pražangos nėra, Bieliauskas kabina kamuolį Arnui Butevičiui ir čia įspūdingas epizodas. Laurynas Bieliauskas pamato į baudos aikštelę kertantį Arną Butevičių ir šis krauna kamuolį iš viršaus. Vilniečiai spaudžia varžovus. Artūras Gudaitis tiesiai Rimui Kurtinaičiui į rankas blokuoja šitą metimą. Fantastiški reikalai. O dabar Lietkabelis turi laiko atsakymui. Gintaras Leonavičius, viena sekundė. Gintaras Leonavičius iš trijų taškų zonos yra! Yra! Štai toks finišas! 77-75. Fantastiškas ketvirtfinalio startas. Ir tiesiog užuojauta Vytautui. Na, Virginijus Šeškus dabar yra nelaimingiausias žmogus žemėje. Jau 12 į savo tašką. Ir visus tuos taškus pelnė tolimais metimais, o čia Donatas Sabeckis. Ar jūs tai matėte, koks Donato Sabeckio dėjimas? Danielis Juvingas. Jis jau varžovo aikštės pusėje metą. Danielis Juvingas labai sudėtingas metimas. Ir kokį metimą pataiko Danielis Juvingas? Ar jūs tai matėte? Įspūdingas epizodas, nebejotinai gražiausias šiose rungtynėse.